Kažką po darbo vilioja sportas, kažką mieste reik prasikošt, o mums nuo seno te rūpi kortos, nes dieną naktį galim lošt. Dėl kurtų galvas visi pametę į kazino arba namo, čia jums ne šaškės ir ne šachmatai, neatsiprašant domino. Netgi be pasiruošimo lošti kortom tu gali, žino daug gerų žaidimų ir maži ir dideli. Nors po amžių amžiai bėga, nors ir keičiasi laikai, kortos buvo, kortos lieka, lošia seniai ir vaikai. Vos tik praauga jaunimas mūsų, kaladė kortų perkama ir lošia karą ar vakaruose, ar bent jau kiaulių ganima. Kuom už tualetą vaikai galvoja ir būgnų damam užtikuo, tuo tarpu tėčiai rimčiau kortuoja, iš centų loždami očko. Tėčiai lošia kol sutemsta, durnių palka šiam šešis, kol dėliaudamos pasjansa žmogus burbuliuoja vis. Šiaip ar taip tačiau išeina, kad lošimų vakarai artina draugus ir šeimą, kas yra labai gerai. Tačiau tarp būgnų, gynų ir čirbų, kasdien gyvenant lošime, man įtarimas nuo seno kirba, kaip smarkiai degradavome. Mes šiandien esam tik tai mėgėjai, pralošėm vos kelis eurus, o štai senoviai tikri lošėjai per nakt pralošdavo dvarus. Vyno liedavosi kortos, kai senais gerais laikais buvo statoma ant kortos turtai žmonos ir vaikai. Štai todėl mes ir pavydim, nes šiandieną lošime vien tik uoga laiko lygį, kaip ir visame kame.